Vagili. Gali imti, ne? Didelis laivas, kuris plaukė ir papuolė į tą, kas tu pasakiau, ugnikalnį, lietkalnį. Titanikas. Bravo. Pam. Žadėjau jau... Tikrai garsus žiemą, žodžiu, vaikas, pasilikęs namuose. Vienas namuose. Pasilikęs namuose. Ok, važiuojame, ne? Vienas žymiausių filmų. Knygos yra pardavinėjimas dideliais tiražais. Vaikas su tokiais akinukais. Ačiū, kur Rapa Trauma gavo. Harris Potteris? Taip. Žmogus... Voras. Spėjai, aš apakės. Gal matėjai kortelį? Nemačiau. Ne, nemačiau. Aš jau tai nemačiau. Filmas, kur vyksta... aktorių negali sakyti, jo. Aktorių negali sakyti. Ne, visai lengvas ir, bet sunku apibūdinti. Su juodu kostiumu. Su juodu kostiumu ir jie ten kovojo visai taip. Wow. Jo, tokie. Tikriausiai, kad ilgais plaukais tas aktorius žymus buvo. Atskalovus. Tokiniais tokiais, va tokiais ir yra toks netgi... Ai, Blade'as tas, ne? Ne, Blade'as. Man atrodo, kad sakiniais. Tik, nežinau, tikrai. Jo, jie ten kovuoja, ten sulėtintai, ten... Ai, Matrica. Oi, bravo, šaukulį. Irgi garsus filmas, fantastikos, galvoju, tavo jaunystės laikų, kur visas veiksmas būdavo Atgal į praeitį. Ne, visas veiksmas galaktikai kovodavo. Žvaigždžių karai. Jo. Star Wars. Žmogus gubernatorius Amerikoje vaidinęs filme prisipačiolinius. All the back, Schwarzeneggeris. Nu, bet filmas yra. Terminatorius. Good, very good. Šitas įdomesnis, visas veiksmas vyksta Italijai ir yra 3 ar 4 dalys. Krikštatėjus. Yes. Animacinis filmas, žalias žmogeliukas, didelis irgi pasportavęs. Halkas. Ne. Ne. Žalias jis yra. Žalias. Animacinis? Jo, animacinis, toks didelis yra. Nu, geras žmogelis. Personažas. Papavius? Ne. Ne, papavius nežalia. Kaip dar įtina, kaip būtų. Nu, didelis žalias. Animacinis filmas. Tu nežiūrėk ten. Aš nežiūriu ten. Nežiūriu ten. Žalias, nu, toliau. Animacinis mėgstu. Šiuo daugiau man. Mėgstu. Nu, žalias. Ką daugiau? Ten kažkur tarp medžių jie ten vyksta. Visas judesys. Labai šiaip garsus animacinis filmas ir tas personažas, labai garsus daug yra tų pliušinių visokių žaislų ir ką dar. Salės pagalba, gal kažko... Ar jis tai garsus? Ne, va, pelkėse jis yra... Šrekas? Taip. Bet labai lengvas šiaip. Bet mano pagrindinis priešas. Su šypsena. Palauk, ne klounas. Nu, panašiai... Pingvinas? Ne. Su šypsina. Dabar pagrindas, bet mano priešas. Tik jis angliškai pasakyti. Klounas, nu okei, angliškai, palauk. Pamiršau angliškai kaip ir... Eik, svarbu pagalvau. Batmanas. Visos dalys, nu, pirmoji gal. Jo. Pamiršau? Šimtai pamiršau. Žinau, apie ką, įsivaizduoju, matau jį, bet pamiršau. Dar kaip nors, čia vadinasi angliškai išsireiškimas, ne? Aš kaip ne klaun, bet kaip jogdarys. Kaip kortą būna. Džokeris. Taip, Amerikoje yra tokia gatvė ir apie tai buvo padarytas filmas nesiniai, labai populiarus. Žodžiu, tenai susijęs su nekilnojamo turto biržom visokiausiom. Vaidina labai žymus aktorius, nes jis laimėjęs Oscarą. Biržos makleris. Nu, yra ta pusė, ne? Yra žymiausia gatvė New York'e. Iš... Vols Rytą Vilkas. Nu, ką tu žiūri filmus? Tu kur? Turi laikus. Tokio nepažiūrėt. Taip. Kuom užsiminėjo Jackie Chan'as? Čia yra animacinis filmas. Kuom užsiminėjo Jackie Chan'as? Nu, kovų menais. Koks buvo kovų menais, ką jis propagavo?
Jis propagavo, palauk, aš nepasakiau kung fu. Karate. Taip, kung fu. Ir filmas yra su vienu padaru. Karate Kid? Ne. Padaru? Su... Kung fu drakonas. Kung fu meškinas, kung fu... Kung fu panda. Kung fu panda. Nu ir garbės dabar. Garbės dar. Lietuviškas filmas, režisierius Tadas Vidmantas. Kas būna, kai skambini, kai policijai paskambini ir policija skambina pareigūnam ir sako... Skambutis? Kitaip. Nu, kai pavyzdžiui būna, kaip žiūrit Favit? Nu, kai būna, ten tarkim, siužeto pradžia, važiuoja tarkim į... Netikėtas skambutis. Nu, panašiai. Kai važiuoja tarkim va, į Telšius, važiuoja į stadioną, sako... Nelauktas skambutis. Bet skambučių, skambutis tik... Nu, panašiai. Čia filmas yra. Taip. Lietuvių. Taip. Lietuvių yra. Vaidina ten Valančiūnas buvo, Grincevičius, Katleris. Ne, man šitą filmą. Nu. Per televiziją nebūtų. Nu, gerai, žiūrėkit, pradedam pirmą žodį, pabandom išsiaiškinti. Jo. Kas būna, kai tu užsisakai prekę ir neatkeliauja? Tai tu... Sakytas skambutis, užsakymo. Tau kurjeris atneša ir tu... Gautas skambutis. Kitaip? Antras žodis kitaip? Gautas pranešimas. Panašiai? Kitaip? Gauta žinutė. Kaip, kas būna, kai... Gautas siuntinys, gautas... Kai į rinktinę... Gautas kvietimas. Gautas iškvietimas. Opa! Nu, nesausainas. Dar reik lyginti.